Ok. Push. Tikriausiai mėgstamiausia diena. Krūtinė, tricepsai, pečiai. Mėgstamiausia diena, bet lengviausia susižaloti. Tai tam reikia daryti labai gerą apšilimą. Bent jau tikrai pakankamai gerą, lyginus. Ir apšilimui dažniausiai tiesiog šiek tiek pafakino orom su kabeliais, biškai pafakino orom, bet tvarkingai. Jo, biškai tiesiog tricep pushdownai, biškai crossover pushai, pečiam būtinai, pečiai šiaip pagrindę. Kadangi pirmas bus incline benchas, tikriausiai ant smito, tai kadangi heavy movementas, tai biškai apšils, tai labiau visas treniruotis. Tiesiog patampyti kabelį, kad pečiai po to būtų pakankamai apšilęs, nes jau turėjau tokią mini traumą patempimo kairio pečio, kai tik pradėjau vaikščioti realiai džimą. Ir pirmas 2 savaitės skaudėjo normaliai. Pasimokyti. Apšilimą biškai čia prabėgsim ir tada pirmas movementas bus, kaip jau incline Smith benchas. Ir su kabeliu, šiaip bendrai su kabeliu yra daug geriau negu tiesiog pasiėmus svorius. Su kabeliu pastoviai yra įtemptis, ypač ant, pavyzdžiui, šito momento. Aiškiai per daug. Ok. Gerai jaučiasi, tai žiauriai karšta, reikia džempinsim. Gerai, einam padaryti pradžią biškį lengvesnį ir tada šaut prie heavy press. Apšilimai tik po 20 iš kiekvienos pusės. Tiesiog biškį papumpuot, nes tas apšilimas nors ir ok pečiam, bet vis tiek nesinori dėtis iš karto ant max seto, reikia biškį work it up. Bet jo, po 20 ir nežinau kiek net. Jo, gerai jaučiasi. Realiai triukas su Smith mašinais, su incline pressu ypač, tai yra, kad truputėlį alkūnės, biškį emu siauresnį gripą ir biškį alkūnės taip įvedu. Kažkaip tokiu būdu daug geriau pasijaučia krūtinė, nes jeigu tiesiog taip padaryčiau, tai jaučiau dar kažkur čia, tokie krūtiniai. Iš tiesiog kas veikia man, bet einam prie pirmo seto ir tikriausiai bus po 2,7,5 iš šono. Šis 2,7,5 ir man atrodo, kad šitas Smithas yra 5, man atrodo, kad tas kitas yra 10, šitas 5, neklystu pilai. Tai šiam kilui šis šiandien.
Pažiūrėsim, kaip šiandien jausis. Oi. Okay. Dar vieną tikriausiai su šitu svoriu ir tada tos 2,5 nusimesiu ir damušiu 3 arba gal net 4. Flat bench'o aš seniai labai nedariau, aš darau nebent būna tipo daug kas užimta ir tiesiog darau bench pressą, bet vis laik dabar darau incline'ą, nes ir žiauriai jaučiasi, tarsi aš visiškai neturėjau viršutinės krūtinės, tarsi 0 buvo skylė tiesiog ir darau realiai tik incline'ą kiekvieną trinkę. Kiekvieną push dieną incline'ą darau ir man tikrai filinuosi out. Tai manau, jeigu tiesiog nedarote kažkokio incline preso, tiesiog labai misinat out. Ypač jei viršutinė krūtinė. Realiai beveik visus žmonės viršutinė krūtinė yra tiesiog daug mažesnė palyginus pavyzdžiui su vidurinė. Tai bet kažkokio tipo incline presas yra realiai tikrai geriausias solutionas. Gerai. Davai. Geras, gerai. Aš manau, kad dar 2 set iš tikrųjų, nes jaučiasi labai gerai šiandien, bet jau su lengvesniu svoriu tikrai. Darysiu po 25 ir tikriausiai 2 setus. Biškį vėlokai privarkiautą, išgeriau biškį vėlokai pavalgiau. Sprendžiau šiandien biškį anksčiau ateit. Tai mano mylas buvo pusvalandis prieš atvarant. Ta krymo frais pasidariau biškį karpsų, kad ir privarkiautų ir ką tik damušiau. Bet tik dabar pradedas privarkiautas kažkas jaustas. Kas, vis tiek viskas gerai, energijos daug. Bet šiandien tik paankstinau biškį. Gerai. Bandysiu bent 10 išspausti, manau. Biškiu žemoko baras. Okay. Šiaip manau, kad dan. Nemanau, kad reikia dar vieną, tai rišam ir pažiūrėsiu, ar man išeis nusitempti šitą kėdę prie flajų. Tai užtrukau 4 minutės atsitempti šitą pratimą. Jis nėra kabelių ir tai, pavyzdžiui, Smito ir Gina labai siauri visur praeimai, iki kol atsidinti šitą, tai yra varva. Bet visas tas vargas kad verta. Ir gal šitą pratimą pirmą kartą bandžiau prieš mėnesį ir man taip patiko, kad kaip ir kiekvieną dieną darau.
Realiai su šito kokiais 2-3 setais galima pilnai padengti viršutinę krūtinę. Davai. Da, to geras. Šitą šalį ir bet kokį pavį iškaičiau. Vis dėlto, nes gali pabaigė setą, gal darai, gal ne tiek stipriai viskas kaip pabaigė. Tu suprantai, kiek tavo krūtinė visą laiką tenšinė buvo. Toks suspaudžia pabaigų setą ir visą ant kitų krūtinę. Tai dar 1-2 setus klausant. Ok, dar vieną padarysiu. Gerai. Kaip grąžins valiukai ir kažkokį presinį reikia daryti. Tikriausiai deplainą po 35 ir daugiau tikriausiai nedėsim. Matysim, kaip ar bus lengva, ar bus sunku. Bus geriau. Blemba lengva buvo. Manau, kada deduosiu pats tiesiog. Ir dar vienas setas ir daugiau, man atrodo, tikrai nereikės, nes jau jaučiu pampą gerą. Tai tokio svorio dar nesudarysim šito. Pirmas kartas. Praeitą kartą dariau po 35, bet nežinau, kiek išspaudžiu, gal 8. Man atrodo, kad aš dabar padariau 12. Net kiek padariau, bet jeigu galiu užsidėti po 2 blynus, labai estetiškai atrodo, blynai sudėtume piramidę. Daugiasi sunkiau, stipriau. Darom. Davai.
Gerai. Kažkokių flyų. Nežinau, vieną setą flyų, vieną setą tų ir bus galima nupečiu eiti. Nu, po 20, manau, labai sunkiai nei tiesiog labiau setus. Ir tiesiog padarysiu kažkokį super setą. Bus fly, aiškiai pasilenkus, galvoju, kad viduriniai krūtiniai. Ir tada nedropinant svorio pabandysiu tokius kaip finisherius. Ir žiūrėsim, ar iš dar kažko reikės, čia bus viskas. Davai. Jo, viskas daromas. Krūtinė tai žiauriai gerai pasikeitino šiandien. Ir jokio pačių skausmo, kas yra labai gerai, nes dar prieš 2 savaitės biškį jaučiau tokį diskomfortą kažką galvą. Su šitų warm-up pradėjau daryti šitą warm-upą taip rimtai ir nuo tada jokio skausmų nebėra. Tai žiauriai gerai. Net ir reizam, manau, nepersistengiu. O galėčiau su 15 gal, bet kam? Kam? Dar biškį aukščiau. Šitą tai iš Jeff Nippardo išmokau, kad pasidėti taip, kad būtų 9 laipsnių tarp kabelio ir rankos. Nes tai didžiausias tensionas apačioj. Ir, ja, čia panašiai kaip su tais Bayesian kurvais. Gerai, galima daryti. Dar 2 setus šitą. Davai.
Dar vienas ir tada eisim prie shoulder presso. Ir shoulder press. Shoulder pressą visada dariau ir tikriausiai darysiu tik su dumbbells'ą su mašina. Tiesiog preference, nežinau. Aš noriu bent vieną kartą į savaitę, arba bent, jeigu 2 kartus dariu, 2 kartus į savaitę paimti dumbbells į rankas, kad bent kažkam padaryti. Nes tiesiog smagu, tai shoulder pressas, manau, vienas iš tų, kur tikrai galima. Pasiimu 22, nežinau, kas čia su 22, gali būti padarysiu 5, gali būti padarysiu 8, gali būti padarysiu dar mažiau. Bet maždaug patestuosim pirmam setą jėgą ir po to žiūrėsim, ką daryti. Irgi tikriausiai 3 setus arba 2 sunkius. Ir tada liks tricepsai. O tricepsam planas kaip ir aiškus. Okei. Nežinau, kiek čia buvo, bet pakankamai normaliai, kad pasiliktos 22. Dar 2 setus, manau, nes yra jėgų. Gerai, reikia patropinti. Karočią, su fumblinu nepaspaudžiau rekordą ant paskutinio pečių seto, bet tikrai nieko tokio, nes nei nieko pasakiau, nei kažkas įspūdingo, tiesiog damušiau su 20 kg. Dabar tricepsai planas kaip ir aiškus, pradžiai pushdownai, tada overheadai, gal rope extensionai dipai. 55, manau. Pažiūrėsim, kaip jausis, nes paprastai ant šito kabelio nedarau, gal biškai sunkesnis. Pažiūrėsim. Bet 55, jeigu bus biškai lengviau, tada 60. Bet daugiau 60 tikrai neisiu. Davai. Overheadus vis laik darau kaip kokį 2-3 pratimą, nes jaučiu, kad prieš juos reikia biškai apšilti, kažką padaryti, pultdownus paprastus arba kažką tiesiog. Yes. Tikrai galima 60 dėtis. Geras warm-up, kaip warm-upas, pusiau warm-upas, pusiau working setas, bet manau dar 3 ir paskutinį pasupersetinsiu su paprastu rope extensionu, kad dar liks ir squeeze gauti.
į 3 Days Grace groja, tai bet ką galima pakelt, aš jaučiu. Jaučiu, jeigu aš dabar atsisėčiau, sėčiau 100 ant bench preso, tai aš ne tik, kad jį išstumčiau su 3 Days Grace, bet aš jį pro stogą išmešiu. Aišku, taip nebūtų, bet labai galinga muzika, ypač džimui, paprastai tai nelabai klausau. Bet šitiem pushdownam labai padės. Geras setas labai. Sekantį po supersetinsiu su pushdownais. Nu, su rope extensionais tai yra. Šitas su 60, šitas su triucok. Tai... Nu, 30 metų padu tiesiog per pusę, plus labiau squeezing, kai nereikia tiek daug svorio. Klausimas iš vis ne per daug. Galėsim. Nice. Nes 60 bus baterija biškai sukaudžia, nes tai reikia anglikai čia. Antram setui tiek pat palieko. Žinai, kiek praeitą kartą padėjau. Bet man atrodo, kad pakankamai, kad pasilikčiau. Kėdėti susižinuosiu. Laikas dipam. Vieną gerą iki failų ir setą dipsų. Bet tam tiesiog dabar už 30, nes jie jau yra pilni. Ir tada eisim back roomus. Biškį papozuoti. Nebaigta. Gerai. Einam pasižiūrėt, kaip atrodo. Ok. Chest pumpas kaip ir jau done. Nu jau ta prasme į pabaigą, tai sertifikatai, bet porą tiesiog pozų ir galima būti pavalgyti kažką.
Front double. Ir kažką estetik. Okay. Dabar galima daryti namą biškį pavalgyti ir rytoj nugarą ir bickės.